pokalbis. Sveiki, čia Žinių radijas, tai atviras pokalbis, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Nuo antikos laikų dorybių ugdymas buvo svarbiausias jaunimo auklėjimo tikslas. Buvo suvokiama, kad asmuo, neišugdęs tokių dorybių kaip teisingumas, praktinis protingumas, saikingumas, nėra pajėgus gyventi laimingo ir gero gyvenimo. Labiausiai klestinčių šalių ekonominio suklestėjimo pagrindas buvo ne ekonominė politika, bet jos piliečių ilgą laiką puoselėtos dorybės. Vokietija, Šveicarijos, Japonija, Amerikos gyventojai į tai labai daug kreipia dėmesio. Kuo visuomenėje mažiau praktikuojamos darybės, to valstybė turi labiau kištis į žmonių gyvenimą bei reguliuoti vis daugiau viešo ir privataus gyvenimo sričių. Visuomenėje sunykus darybėms tiek viešas, tiek privatus gyvenimas tampa interesų kovos lauku. Taigi, ar dorybės dar aktualios mūsų visuomenėje, mūsų tai turbūt vis tiek reikėtų koncentruotis į tėvynę, Lietuvą, į mūsų santykius tarpusavyje. Toks advento požiūris, adventiškojo laikotarpio požiūris į mūsų gyvenimą ir dorybės šiandien atvirame pokalbį ir šiandien pas mūsų laidoje kunigas kapelionas rašytojas Algirdas Toliatas ir Vytauto didžiojo universiteto teisės ir teologijos fakulteto dėstytojas, teisės mokslų daktaras Vygantas Malinauskas. Sveiki, ponai. Sveiki. Sveiki. Nu va, pakalbėjom truputėlį apie dorybės, svarbios jos ar ne. Advento laikotarpis jums Lietuvoje kaip atrodo? Į labai daug. Nu, ardoras. Ardoras, triukšmo daug visokio, ypatingai politikoje. Politika yra tai, na, toksai, aš nežinau, kiek jums, bet matyt, gal visuomeniai yra ta vieta, kur vis tiek visi žiūri ir dažnai sako, jeigu valdžia taip elgiasi, tai kodėl mes taip negalėtume elgtis. Triukšmo, draskimosi, etikečių klijavimo, ypatingai per adventą visą laiką išpuola, dažniausiai biudžeto prieimimas, kur to draskimosi dar padaugėja. Ir vat ką aš citavau apie tai, kad ne ekonomika, o dorybės padaro gyvenimą gerą. Šioje vietoje, kaip jums atrodo, mes vis dar draskomės dėl ekonominio gyvenimo, mums dar rūpi, kaip atrodys biudžetas ir kas čia kas, kunigė, nežinau, ar kas, ar Vygant. Na taip, iš tiesų čia, va, ką paminėjot ir ta visa mūsų situacija, kuri tokia vis tiek trūksta, ar ne, to adventinio džiaugsmo ir tas nerimas ir, man atrodo, jo priežastis irgi yra, arba viena iš pagrindinių priežasčių, kad mūsų visuomeniai sunyko tai, kas anksčiau buvo labai svarbu. O svarbu buvo tai, kad svarbiausias dalykas buvo būti teisingam ir protingam. Dabar, vat, jeigu pasižiūrėsime mūsų valstybės paskutinį 30-metį, tą visą viešą diskursą, teisinį diskursą, apie ką yra kalbama? Kalbama apie interesus. Ir beveik nieks nekalba apie bendrąjį gėrį. Kitaip tariant, jeigu visi supranta, kad kiekviena grupė turi savo interesus ir svarbiausia yra kovoti už savo interesus, pasiekti, kad jie būtų įgyvendinti, kad valstybė kreiptų į juos dėmesį, tai tada visas visuomeninis viešasis gyvenimas jis iš esmės ir tampa tokia vat, interesų kova. Bet visuose lygiuose apie tai kalbama, ar tik valdžio, iš esmės, ką mes ir girdime dažnai, na, pavyzdžiui, ką skiepia tėvai vaikams, siek tikslų, turi pasiekti, turi būti geriausias, turi padaryti karjerą, gerai gyventi, užsidirbti pinigų. Iš esmės, turbūt jau, aš nežinau, kiek šeimose kalbama apie tai, kad užauk doras pilietis. Teisingas, sažiningas, mylėk tėvynę, būk patriotiškas. Kiek apie tai kalbama, kaip jūs galvojate? Kalbama apie tai? Čia, aišku, reikėtų paklausti pačių tėvų ir klausytojai turbūt girdi ir kiekvienas galėtų atsakyti, bet taip. Aš kaip prisimenu vat, savo senelių kartą, tai kas buvo svarbiausia? Svarbiausia, kad būtų geras žmogus. O ką reiškia būti geru žmogum, tai vat, turėti tas savybės, kurias mes ir įvardinam kaip dorybėmis. O dabar sako, geras žmogus ne profesija, dabar sako, žinot kaip. Taip, ir yra tokia pašaipa ir iš tikrųjų būtent, tas yra pakeičiama, tu pasieks savo tikslų. O kaip tu savo tikslų pasieks, jau tada yra tavo, sakykime, asmeninis reikalas ir ar tu lipsi per galvas, ar tu kaip nors kitus ten sugundysi. Nes nugalėtų į neteisę, irgi yra toks pasakymas iš, matyti, iš antrojo žurnalų viršelių tada pasirodo. Ant žurnalų viršelių ir tave tada garbina. Vat štai, čia toks Sodomos ir Gomoros jau eina leitmotyvai tam tikrą prasme. Negazdina, na, kas yra? Vis dėlto, iš tikrųjų, nepriklausomybė tam tikrą prasme
nežinau, dėl tradicijų, kiek atpalaidavo mūsų galėjimą tas tradicijas puoselėti, bet atrodo visą laiką, kai mus labiau kažkas kokiam spaudžia ranka geležinė priešo, to mes lyg atrodo esam labiau pasiruošę puoselėti tradiciją. Kai tik atsilaisvina galimybė ir belieka tik tai vat, vidinių resursų gale tradicijas puoselėti, tarsi mes, tai savaime suprantama, nebūtina. Kunigė, kaip jums atrodo? Tai žinoma, kad savaime auga tik pikdžiulės. Tai šitie dalykai paprasčiausiai. Tai jeigu paleidi viską, palaiduoja ir nesieki tų tikslų. Ir va, tai kas buvo minėta, va, tai ką jūs paminėjote apie tai, kad jeigu pasitikėjimas ir pagarba yra mums vertybė, va, nuo mažų dienų, šeimose, mokyklose, jeigu mes apie tai rašytume straipsnius, kalbėtume apie tai, siektume, va, tarkim, buvo, nežinau, prieš kokį 30 metų ten šokio ar ten dainų konkursai, auksinis balsas ar dar kažkas. Nu, tokių dalykų nebuvo, o dabar staiga šok su žvaigžde, tatat, ir šokis įgauna naują vertę. Balsas įgauna naują vertę, visi žiūri, visi džiaugiasi. O jeigu mes taip sugebėtume, nu, va tą dorą, pasiekti, kad dora įgautų naują vertę. Dabar, kas per dora? Nu, mes kalbėtų užsiminėti apie politikus, bet be abejo, kad tai galioja visame kame. Tai interesas yra kas? Tai žinoma, mes turim visi savo skirtingus interesus, nes esame skirtingi, kaip skirtingos partijos. Bet jeigu šalia savo interesų turėtume dar ir pagarbą, sugebėtume gerbti kiekvieną ir pasitikėjimą, o tai reiškia, kad dirbti kartu, pasiekti bendrų rezultatų. Tai mūsų interesų skirtumas netaptų mums kliūtis, netaptų mums išsidraskinimas, netaptų purvo pilimas vienas ant kito, bet mūsų praturtintų. Reiškia, kad opozicijos argument, mes galėtume žavėtis ar opozicijos argumentavimo logiką ir tai pasakyti, o puikiai pasakyta, sugebėti girdėti kitą žmogų. Kokią tai pridėtinę vertę duotų? Jeigu mes sugebėtume šitaip elgtis, tai nebūtų taip, kad 4 metai viena valdžia jinai siekia vienų tikslų, 4 metai kita valdžia jinai siekia kitų tikslų. Čia kalbam apie politiką, bet čia galima visur pritaikyti. Imkime pavyzdžiui bažnyčią. Vienas klebonas atvažiavo, paprastai klebonas lieka 7 metus savo parapijoj. Paskui atvažiuoja kitas. Mes arba saugome tą testinumą, arba puoselėm, arba įtraukiam visą bendruomenę, arba tai gaunasi va, toksai, va, vienas atvažiavo savo tvarką įvedė, kitas atvažiavo savo tvarką įvedė. Ir nėra to bendrojo gėrio, nes ne vienas nedirbam savo. Mes atėjom, kunigas šiaip turėtų dirbti bendruomenį, nu, bendruomenės tarnas. Bet kai taip kartais atsitinka, kad užsimiršta tie dalykai. Ir nuo ko tai priklauso? Nuo tų vertybių, nuo dorybių vidinių, kurios leidžia jos, nežinau, su ko sulygint, kaip imunitetas. Jeigu vidinis stiprus yra imunitetas, tai tada ir tų vaistų nereikia, ir mes tiek daug nesergam, o tai reiškia, kad galim eiti pastoviai į darbą, čia sutaupom. Arba tada antibiotikai. Antibiotikai tai būtų, vat, nu, lazda. Vat tuo metu, vat. Bet tas rezultatas veikia tik tai tol, kol žiūri, kol yra policininkas pastatytas. Ir tai yra trumpalaikiai rezultatai, kurie, nu, kurie labai didelio neduos niekada proveržių, niekada neduos kūrybinio proveržių, niekada neduos didelio pasitenkinimo, niekada neduos tos bendrystės. Tai va, čia priklauso nuo mūsų vertybių. Kaip sakoma, kaip pasiklosi, taip išsimiegos. Ką mes norim, tą mes gaunam. Bet va tas visuomenės spaudimas turbūt, arba kai ką kalbate apie kunigus, parapijos pasikeitimas ar valdžios pasikeitimus, iš esmėsgi yra sąlygotas tuo, o tai kaip aš pasirodysiu ir ką aš paliksiu po savęs ir kaip mane atsimins ir kodėl aš turėčiau, nu, neramu yra tęsti tradicijas, noriu elgtis taip, kad visi tave atsimintų ir tai ateina, na, turbūt iš tos pačios visuomenės, gal ir aišku iš žiniasklaidos, o tai ką jūs nuveikėt per šią kadenciją, o tai ką jūs parapijoje savo ten pakeitėt ir kaip jūs pradėjote bendrauti, nu, ir pasakyti, nieko, aš tiesiu tradicijas yra, kaip nuskambėtų, gana baisiai, ar ne? Tai va tas toks spaudimas visą laiką jį reikia atlaikyti kažkaip. Aš galvoju, kad tradicija, vienas toks yra žydiškas posakis, sako, tradicija tai nėra kaupti pelenus, tai yra kaupti žaryjas, atrinkti tai, kas yra iš tikrųjų, ir
man atrodo, pasakyti taip, aš tiesiu tradicijas. Ir jeigu, žiūrint kurią prasme, jeigu tai aš renku tas žarijas, tai čia nuostabu. Daugiausia, ką galim padaryti, tai ir yra. Kaip sakoma, blogi keliai tai dar nėra originalumo ženklas. Tai dar nereiškia, kad jeigu čia kažką naujo sukūriau, kažkokią pop kultūrą tam, kad sukėliau kažkokią audrą komentarų, tai dar nereiškia, kad tai yra gėris ir turi išliekamąją vertę. Aišku, mes to vaikomės, iš tikrųjų mes gyvenam tuo, žmonės vis nori naujo. Nu, kad kuo dar nustebins. Bet tai yra kaip greitas maistas, kuris nesveikas skrandžiui ir kuris gadina sveikatą. Tai neduoda. Yra, aišku, gerų naujų dalykų, čia to nereikėtų nubrauktos, inovacijos, naujoji evangelizacija, bažnyčiai kalbam apie naują evangelizaciją. Tai nėra kažkoks pigus ten, sutraukti dėmesį. Tai reiškia, prabilti žmogui jam suprantama kalba, šių laikų kalba. Ir tai yra gėris, ir to reikia ieškoti. Bet tai nėra savitikslis, tai yra kalba, komunikacija, per kurią tu nori perduoti tas amžinasis vertybės. Pažadinti tai, kas yra gražiausia, pažadinti jo dorybės, jo talentų žmogaus. Tai va, to naujumo kaip ir reikia, bet naujumas, jisai turėtų būti dėl ko, su kuo, su prasme, o ne pats dėl savęs. Trumpą pertrauką padarom, po pertraukos pratęsim. Atviras pokalbis. Tęsime atvirą pokalbį, ar dorybės dar aktualios mūsų visuomenėje, apie tai šiandien šnekamės, kunigas kapelionas rašytojas Algirdas Toliatas ir Vytauto didžiojo universiteto teisės ir teologijos fakulteto dėstytojas, teisės mokslo daktaras Vygantas Malinauskas šiandien mūsų laidoje. Bet man iš tikrųjų pasidarė labai įdomu Vytauto didžiojo universiteto teisės teologijos fakultetas ir kas jame dėstoma iš esmės, santykis dėstomas visuomenės su bažnyčia, gerovės klausimai, kažkokie dabar čia labai daug kalbama apie gerovės valstybę, apie tai, kas turėtų būti gera valstybė, gera visuomenė, teisinga, apie tai kalbama? Taip, aišku, kaip ir kiekvienam universitete, kiekvienam fakultete yra savos programos ir jose kalbama apie visus dalykus, kurie yra svarbus tam, kad gauti išsilavinimą, bet viena iš temų ir čia tiek teisiai, tiek, sakykime, teologijai yra būtent tai, kokia turėtų būti teisinga visuomenė arba teisinga valstybė, kuri turėtų būti kaip mūsų siekinys. Ir šitas klausimas iš tikrųjų turbūt eina per raudoną liniją, kaip raudoną liniją jis įvairiose srityse. Ir ar pasižiūrėsim konstitucinio teismo nutarimus, ar debatų Seime, ar straipsnių žiniasklaidoje, iš esmės galiausiai už visų tų diskusijų karštų ginčių ir kartais net piktų ginčių atslypi tas noras išsiaiškinti, tai kokia turėtų būti ta valstybė, kurioje mes norėtumėm gyventi. Tai daug mes esame pažengę dabar nuo Aristotelio ten ar Platono sampratos. Aš manau, kad mes esame nužengę nuo tos sampratos, nes nuo Platono ir Aristotelio laikų vakarų civilizacijoje vyravo toks aiškus labai supratimas, kad teisės, valstybės ir politikos tikslas yra bendrasis gėris. Kad teisė yra tiek teisinga ir protinga, kiek jin tarnauja bendrajam gėriui. Valdžia yra tiek teisinga, kiek jinai tarnauja bendrajam gėriui, ne kažkokiam savo privačiam interesui. Nu, ir išmintingas karalius, aišku, turi būti. Nu taip, bet išmintingas karalius, jisai tas, kuris žino, kur glūdi bendrasis gėris ir kaip jo geriausiai pasiekti, nes gerų norų, aišku, čia neužtenka. Ir dėja, mūsų laikais ta tokia aristotelinė samprata, kad protingumo ir teisingumo pagrindas yra suvokimas, kad egzistuoja bendras gėris ir dėl to aš negaliu vien tik tai galvoti apie savo interesus, bet turiu taip pat pagalvoti apie bendrus, duodavo vidinę priežastį elgtis teisingai ir protingai. Ir man atrodo, čia yra viena iš priežasčių, kodėl, sakykim, senais laikais reikėjo mažiau taisyklių ir įstatymų. Nes žmonės turėjo aiškesnę gairę, aiškesnį kriterijų, kas yra teisinga ir protinga. Tačiau, kai tie dalykai pradeda nykti, tada ta vieta turi kažkas užpildyti ir tada įžengia valstybė. Ir mes šiuo metu vakarų civilizacijom išgyvenam tokį reiškinį, kuris vadinamas teisėkoros arba teisės infliacija. Įstatymų įstatymėlių po įstatyminių teisės aktų daugėja geometrinė progresija. Kodėl? Todėl, kad žmonės patys jau nebegali savo atsakyti klausimą, koks mano poelgis būtų teisingas.
kiekvieną judesį reikia reglamentuoti, čia kaip, reiškia, statutas armijoje, kiek oro galima, nu, sovietinė armija, įkvėpti, iškvėpti, ir tai čia ne humoras, tai yra iš tikrųjų, sovietinė armijoje tai reglamentuota buvo bent jau sovietmečiu, kiek turi kareivis įkvėpti kubinių metrų ir kiek iškvėpti per dieną normą. Tai vat maždaug taip. Tai gerai, bet tai vis dėlto, į kur mes nuėjome, nu, sakys, žmonės negali būti, nu, gyvenam laisvė. Vėl, nebereikia eiti pas poną Lažo, ten kokio nors baudžiavą. Turim teisę kalbėti, ką norim. Saugumas, nu, čia jau aišku, tas gali būti diskutuojama. Saugumo prasme vis tiek valstybės nuo Bismarko laikų gal pasikeitė pensijų sistemos, atsirado, nebereikia ten prievolė, reiškia, išlaikyti kažkaip ten, kad būtinai, gal tai blogai, aš nežinau, gal buvo daugiau bendrystės, kai rūpindavosi vaikai, tėvai, o dabar pensijų fondai iš esmės tik tai pirmos, antros, trečios pakopos ir taip toliau, ir stiklinės nebereikia vandens, o ją galima prisipilti iš gazuoto vandens aparato. Tai šitoj vietoj taip, reikia sureglamentuoti ir sakys, nu, bet viskas gerai, visko pasirūpins, mes saugesni esam iš principo, mūsų saugo valstybė. Čia Tomas Akvinietis yra pasakęs, kad sako, jeigu pagrindinis tikslas būtų saugumas, tai laivas neturėtų išplaukti iš uosto, nes saugiausiai vieta laivui yra likti uoste. Ir vėlgi, jeigu prisiminsim dar neseną sovietmetį, tai kai kuriais požiūriais žmonės jautėsi labai saugus va tais dalykais. Tu visada gausi kažko pavalgyti, tau visada turėsi darbą, visada turėsi pakankamą pensiją, kad galėtum išgyventi, bet žmogus, kaip sako, ne vien duona gyvas. Ir žmogaus, ir dėl ko mes čia kovojam, aišku, taip visi, va, nu, galėjom likti ir gyventi toliau taip. Tai kad žmogus iš tikrųjų nori turėti galimybę pats siekti laimės, taip kaip jis ją supranta, geriausiai supranta ir pasielgti protingai. Ir kur yra problema su tokia valstybė arba visuomenė, kuri reglamentuoja net smulkiausius tavo žingsnius ir netgi dabar jau Seime yra pasiūlymai, kad jau ir lygių galimybių nuostatos turėtų būti pradėtos taikyti šeimoje ir lygių galimybių kontrolieriui irgi būtų galima skūstis, jeigu ten, pavyzdžiui, vaikai jaučia, kad tėvai neužtikrina lygių galimybių. Kur yra problema su tokiu reguliavimu, kad taisyklės atima žmogaus galimybę pasielgti protingai? O tuo pačiu atima ir žmogaus atsakomybė už save. Nu, yra tokios taisyklės. Tada, kaip pasakyt, čia šiek tiek diskutavom apie sovietinę armiją per pertrauką, bet nu, toksai posakis lietuviškai išvertos formaliai teisinga, bet iš esmės tai pasityčiojimas. Tai va, dažnai, man atrodo, žmonės pradeda jaustis tokioje taisyklių valstybėje, kad jie yra priversti elgtis ne taip, kaip būtų protinga ir teisinga, bet yra tokia taisyklė. Bet, kaip čia pasakyti, įstatymai, tai yra formalizuota moralė, tam tikrą prasme. Ir jeigu taip žmonės nori, nu, įstatymus dažniausiai pamasto tie patys žmonės, ne robotai, ne androidai mums sukaria, taip kaip mes norime formalizuoti savo įpročius į tam tikras tradicijas. Tai nėra atspindys, ar vis dėlto? Tai va, jeigu būtų galima žmogaus visą elgesį sudėti į algoritmus ir formalizuoti, tada galėtum taip pat kiekviena taisyklė vat, būtų, kaip pasakyti, bet moralin iš tikrųjų nepasiduoda, sakykime, sudėjimui tik tai į taisyklės. Moralė kartu yra ir principai. O principas visada yra tam tikras siekinys situacijų, vat, kas būtų geriausia ar protingiausia. Nes pati protingumas, vat, pačiai pradžioje kalbėjom apie dorybę, vat, kas yra protingumas? Vat, kuo jis skiriasi nuo racionalumo. Racionalumas tai, kai aš sugebu išsikelti tikslus ir randu, pasirenku tinkamiausias priemonės jam pasiekti. Tai, sakykime, kokia mafija gali būti labai racionali, koks nors verslininkas, kuris, sakykime, visiškai nepaiso darbininkų teisų ir interesų, gali būti labai racionalus. O protingumas yra tada, kai aš tarp dviejų skirtingų gėrių pasirenku tą, kuris yra didesnis. Nes jeigu aš, sakykime, rinksiuosi kažką, ko aš noriu, bet kas yra mažesnės vertės, tai aš galbūt elgsiuosi racionaliai, bet nesielgsiu protingai. Ir va čia, kalbant apie tas taisyklės, kad iš tikrųjų
taisyklės yra tol gerai, kol jos padeda mums, sakykim, elgtis protingai, bet kai atsiranda per daug taisyklių, o taisyklėmis viso gyvenimo neprašysi, tada iš mūsų atimama galimybė elgtis protingai ir manau, kad čia vat, ir yra ta priežastis, kodėl yra toks pakankamai, nu, paplytęs nusivylimas valstybė, valdžia ir taip toliau, nes žmonės, nu, jie supranta, kad jiem yra užkraunamas taisyklės, jūs sakot, formalizuota moralė, bet jų moralė sako, ne, šitoj vietoj moralė sakytų man elgtis visai kitaip, bet valdžia liepia elgtis taip. Aš tai galvoju, kad yra, žinai, tai yra toks net posakis romietiškas, sako, aukščiausias teisingumas, aukščiausia neteisybė. Bet kartais, kai mes bandom formaliai sudėti visą ir įgyvendinti, bet nesiekiam va tų principų, kartais galime labai nuskriausti žmogų. Ir yra daug žmonių, kurie žinodami įstatymus ir jų spragas, tai įstatymiškai kaip ir legaliai, bet daro didžiulę žalą ir tuo naudojasi. Esu, man likęs įspūdis nuo pareigūnas užėmęs labai aukštas pareigas, kovojantis prieš korupciją, jisai pasako, sako, mano patirtyje aš pats geriausias metodas prieš vogimą, prieš korupciją, sako, kokie esu tik atradęs, tai sako, tai yra lovos metodas. Bet tas lovos metodas, tai kai ryte atsibundi, išlipi iš lovos, prokrapštai akis, nueini, pasižiūri veidrodį ir sakai, nuo šiandien nebevoksiu. Ir kas tai yra? Tai yra moralė. Tai yra, jeigu tu norėsi pavokti, tu visą laiką rasi būdų, ko, kaip čia mes bedėlio, ir bus visas tas mentalitetas ir principai, ir dar kažkas tu ieškosi. Jeigu pas tave viduj yra, ne, aš to nedarysiu ir neleisiu, kad tai būtų mano aplinkoje, sieksiu. Bet čia jau yra moralė, čia yra vidinis dalykas. Ir jeigu mes to neturėsime, tai įstatymai tokie kaip išoriniai, jeigu mes nebrandinam vidinio raumenyno, tai su ramentai nu, tikrai neužpildys to. Aš pertrauką dabar ir aš užduosiu klausimą, pabandysiu ir jį paskui pabandysime ieškoti atsakymo. Vis tiek, kadangi jūs esate kunigė bažnyčios atstovas, tai man toksai klausimas laiką kyla. Ar Dievas, kai lipdė žmogų, kūrė, jisai visiems moralę davė ar ne? Visiems davė sugebėjimą suprasti, kas yra moralė. Ir tada, jeigu taip, ar mes galim tada vienodai visus priimti po pertraukos, pakalbėsime apie tai. Atviras pokalbis. Tęsime atvirą pokalbį ir dorybės dar aktualios mūsų visuomenėje. Tokia advento tema šiandien jinai labai svarbi toje mūsų neramioje visuomenėje, ypač Lietuvoje, kur dėja tokios advento ramybės dar reikia paieškoti, bažnyčiai gal ir rastume, o šiaip dabar, kai vyksta kelios savaitės iš eilės piketai, mitingai, biudžeto dalybos ir taip toliau, apsižodžiavimai, rėkimai ir taip toliau, tai labai dar sunku būtų kalbėti apie kažkokią ramybę, o gal visa tai vyksta dorybių rėmose, moralės ir visa kita. Apie tai taip pat galime pasvarstyti. Kunigas kapelionas rašytojas Algirdas Toliatas ir Vytauto didžiojo universiteto teisės ir teologijos fakulteto dėstytojas, teisės mokslų daktaras Vygantas Malinauskas. Na, čia prieš pertrauką aš iškėliau tą klausimą, vat, ar visus Dievas vienodai sukūrė ir visiems įskiepijo. Ar visi turi tam tikrą moralės supratimą ir jausmą, kuri kažkaip galima paskui eksploatuoti savo gyvenime tam tikrą prasme, na, kai labai sunku pasidaro gyventi, kai labai norisi apgauti draugą savo kokį nors arba, nu ten, nežinau, didesnį grobį pasimti, ištraukti iš savo klodų, reiškia, moralinius imperatyvus tam tikrus ir sakyti, ne, vis dėlto taip yra negerai, tai yra negražu. Ką kunigas, kaip tik sakė, išlipimas iš lovos ir prieš veidrodį atsistojus pasakyti, kad nevoksiu,
yra labai svarbus turbūt žingsnis, jeigu toks pats pasakymas gali egzistuoti, kai kas nesuvokia, kad jis vagia, kai kas nesuvokia, kad jisai važiuodamas girtas prie vairo, kiek jam bekalsi, sodinsi į kaliūzį ir ką tik tai nori darysi, jisai vis tiek nesuvoks šitame amžiuje informacijos, kad tai yra blogai. Ir kad mušti vaikus yra blogai, kad juos žudyti ir mesti į konteinerius, tai yra nusikaltimas. Vat, atrodo, informacijos amžiuje, kiek besakysi, jau nebėra kur daugiau. Tiesiog nėra to paties tokio vat, programos, tokios, pavadinkim, kompiuteriniais terminais. Ar taip gali būti? Aš manau, kad vieni gal turi didesnę pajautą ar galimybės ar talentus, tame kiti mažesnius, bet visi turime ir, tarkim, čia kaip pavyzdys, vienas žmogus, kuris visą gyvenimą rūkė ir gėrė, jam pasakė, va, štai tau liko vieną savaitę. Ir jisai visą gyvenimą niekaip negalėjo nustoti nei gerti, nei rūkyti, o per tą savaitę ėmė ir susitvarkė, nustojo tą pačią akimirką. Dabar klausimas, o tai kaip čia dabar atsitiko? Tai ar čia buvo kažkas, ar nebuvo? Čia iš dangaus nusileido tą galimybę, ar jinai tiesiog visą laiką buvo, bet va, tiesiog reikėjo pažadinti. Arba nu, kitas pavyzdys, čia Jungtinės Amerikos valstijose vienas naujas direktorius kalėjime, jisai sugebėjo, savo ten nieks nesugebėdavo suvalyti tos visos nu, masės, nes ten buvo labai daug mirtininkų, labai daug tų, kurie iki gyvos galvos ir tiesiog nuolatos būdavo riaušės ir direktoriai vis keisdavosi. Jisai sugebėjo per moralę ir vertybės, bet labai į tas tokia įtaigias, uždegančias paskaitas savo kaliniams pradėjo skaityti, sudomino, uždegė, įsteigė seminarija. Nu, aišku, ten pastorius buvo įsteigę pastorių seminariją, kunigų, kaliniam, kurie iki gyvos galvos atrodo, nu, tai kam jie čia reikalingi? Tu neišeisi iš kalėjimo, tai kam čia dabar tapti tom pastoriu? Bet jis įsteigė tokį dalyką. Ir koks įdomus atsitiko dalykas, kad tie žmonės pradėjo gilintis, pradėjo eiti tuo keliu, atrado. Ir staiga kalėjime įvyko lūžis. Tie, kurie ten žudikai, ten, nu, staiga pamatė kitokią gyvenimo pusė, jau atrodo, viskas, jau gyvenimas nugyventas, liko tik tai maištauti. O staiga atsiverė dar kažkas. Tai klausimas, gal mes tiesiog nesugebam rasti kelių į kiekvieno žmogaus širdį. Taip, žmonės yra skirtingi. Taip, vieni ten turi didesnės galimybės vienoje srity, kiti turi kitoje srity. Ir va čia yra ta bendras gėris, tai kad kiekvienam pagal tai, ką jisai sugeba, kad čia mes ir galėtume prisidėti ir pajausti tai. Susikalbėjom. Čia mūsų tas skirtumai mus gali praturtinti. Tai va čia... Čia yra du svarbus dalykai. Vienas dalykas, aišku, kai nebėra išeities, kai pasieki tam tikrą ribą, kalėjimas čia ta iliustracija to, ir antras dalykas – autoritetas, kuris na, gali būti tiek stiprus kad ir kantrus, kad galėtų bandyti daryti eksperimentą ir negalvotų apie kadencijas, ar ne, kaip čia bus toliau ir kas bus, jeigu nepavyks, gal čia sakys, o kam tu visą tai darai, tu ką čia kalėjime. Tai aš nežinau, apie rybą kalbėti matyti tokią, kad mes čia atsidūrėm kažkokiam kalėjime, kur dabar reikėtų taip elgtis, nėra, bet va tų moralinių autoritetų klausimas, kurie uždegtų ir kurie įpūstų norą būti geresniais ir būti ir iš tikrųjų pademonstruotų savo pavyzdžių, kad gyvenimas gali būti kitoks, nebūtinai kovojant už būvį. Kiek iš kur tų autoritetų čia paimti tiek reikėtų? Ar dar yra kitų dalykų, apie kuriuos mes nekalbam? Ne, tai aš manau, kad mes tų autoritetų turim. Jie gal nėra taip, sakykim, čia tais mūsų paradoksaliais laikais, kai visa informacija prieinama, bet iš tikrųjų ta informacija tampa tokia labai selektyvi, tai tie autoritetai nu, dažniausiai vėlgi neatsiduria ant žurnalo žmonės viršelio ar kitų, nors gal kartais ir ten pasitaiko, tikrai negaliu sakyti, bet man atrodo, kad čia reikėtų skirti du dalykus. Autoritetas jis yra labai svarbus, nes kai yra autoritetas, jisai duoda vilties, kad gali būti geriau. Nu, vat pavyzdys. Aš pats mokykloje mečiau nusirašinėti, nes per televiziją pamačiau ten vieną tokį jau prieškarinį senuką, kuris pasako, sako, aš niekad gyvenime nemeluodavau. Ten buvo kalėjimas ir taip toliau. Nu, galvoju, geras, aiškia, žmogus tiek daug visko patyrė ir sugebėjo nemeluoti. Aš čia sėdžiu, vat mokykloje toks tinginys ir nusirašinė. Ir man tas beje patiko. Ir išgyveno ilgai dar svarbiausia, kad sugebėdamas nemeluoti. Ir man tas padėjo baigti mokyklą.
Tiesa, paskui paaiškėjo, kad jis, ta jo istorija jis išgalvota pasakoja. bet vis tiek... Vis tiek aš jame esu dėkingas. Bet grįžtant prie to, kad autoritetas yra svarbus, jisai, kaip pasakyt, nu, duoda vilties. Nes dažnai žmonės, jie nesistengia būti moralus. Nu, kam aš čia stengsiuos, būsiu sąžiningas, teisingas, va žiūrėk, ten vagė, sukčiai, ten kokie visi, jie gerai gyveno, o čia... Tai va, tai jie parodo, kad gali būti geras gyvenimas, bet pati moralė vis tiek turi ateiti žmogaus vidaus. Nu, mes esam taip sutverti ir sukonstruoti, kad mes turim turėti vidinę protingą priežastį. Ir jeigu mes nematom vidinės protingos priežasties elgtis gerai, tai mes, kaip pasakyt, nu, ta prievarta mūsų moraliais nepadarys. Aiškia, jeigu žmonės elgiasi gerai tik todėl, kad jie yra ganomi botagu, tai čia nėra jokios moralės. Vis dėlto, žvelgiant į valstybę, ką jūs susiminėt, mūsų valstybę ar ne, na, turbūt visur, kiekviena valstybė savotiškai susiduria su problemom, bet tas dabar žiūrėjimas, ieškojimas, bandymas atrasti tam tikrų valstybės tradicijų, nes nežinau, galbūt čia skambės įžulokai, bet per 30 metų mes dar nesame kaip čia, atradę visiškai, kas mes esam ta valstybė. Mes esam socialiai orientuota, kapitalistinė valstybė, liberaliai, katalikiška, kokia, tai aš mes negalime pasakyti, vat, skandinaviškas modelis, kaip yra sakoma, ar ne, arba ten koks amerikiečiškas, apie lietuviškas modelis, jeigu pasakytume, greičiausiai nieko nesako apie tai, nes dar tas modelis priklauso nuo to, kokia valdžia būna ir kokios mintys ją išauna. Paieškose. Normalu matyt normalu yra, kad nes yra valstybės, kurios išgyveno be priespaudos, kurios neturėjo primerstos tvarkos ir santvarkos, tai jos turbūt turi tas tradicijas jau susiformavusias iš vidinių santykių. O mums dar tenka ieškoti. Ir kur didžiausia vat, problema yra? Mes dabar esame tokiame laukinėme dar kapitalizme, ar ne? Aš kažkaip tik galvoju, gal čia nebūtinai problema, čia gal yra galimybė yra tame, tai kad mes esam priversti ieškoti. Visai, kiekvienas žmogus, kiek mes bebūtume praėję civilizacijų, tarytum turi savo civilizaciją nugyventi pats, per save perleisti. Nes ta teorija, kol tai yra tik teorija, bet mes, nu, vat, neįkūnijam savo gyvenimą, tai mūsų nekeičia ir tai mūsų neliečia. Nes mes turim pereiti ir apsispręsti ir pasirinkti ir subręsti ir tam tikros sąlygos jos priverčia mūsų ieškoti. Ir gal ir gerai, ir susidėlioti tam tikrus prioritetus. Kita vertus, aš kažkaip tai, kai mes kalbam apie tą tokį didelę problematiką, aš galvoju, kad Lietuva, tai be abejo, kad mes turime įvairių taisytinių dalykų. Bet kai pasižiūri, kas vyksta, nežinau, Sirijoje dabar, mes, aišku, linkę save lyginti su tuo, nežinau, ten tais 3% kurie gyvena dar aukštesniam lygmenyje ar dar, bet retai kada save palyginam su tom šalim, kurie ten turi kartą per dieną pavalgyti, o kartais neturi, kur eina vandens 5 kilometrus atsinešti iš artimiausios, ten dar, kur yra karas, badas, kur iš tikrųjų. Ir va čia žmonės, kurie išgyvena va tokią va neramybę, va tokią priespaudą. O mes čia turim sąlygas tikrai neblogas, man atrodo. Ir esam tikrai labai nemažai pažengę nuo sovietmečio ir padarė didžiulį progresą. Ir iš tiesų, mes net ir tų autoritetų turim tokių gražių žmonių. Ir, nu, kaip pavyzdys, tarkim, Dichavičius Rimantas, jisai fotomenininkas, išleidęs Laisvės paženklinti. Apie menininkus jau 3 tomai yra išėję. Kiekvienas, nežinau, 100 tų menininkų, jisai renka jos kaip koks perlų kolekcionierius. Va čia yra mūsų perlai Lietuvos. Yra mano misija juos parodyti ir supažindinti. Ir mes, va tokių kaip Dichavičius, mes turime daug. Nu, tik tai iš tiesų, teisingai, retai kada jie atsiranda ant žmonių viršelio, retai kada mes kalbam, retai kada mes juos pristatom kaip mūsų gražiausias ir brangiausias vertybės ir perlus. Bet mes turime tai. Ir jeigu labiau va tai pabrėžtume, ir va čia būtų mūsų auksinis balsas,
Šoks su žvaigžde, jeigu va čia būtų mūsų tos vertybės, aš manau, kad tai paliestų labiau ir neštų tos ramybės ir tų pačių dorybių. Mes viską turime, belieka tik tai imti ir gyventi. Turim po pertrauką, padarom po pertraukos, pratęsim. Atviras pokalbis. Tęsime atvirą pokalbį ir dorybės dar aktualius mūsų visuomenėje. Advento laikotarpiu tokią temą mes čia nagrinėjame ir iš tikrųjų daug įdomių dalykų išgirstame. Kunigas kapelionas rašytojas Algirdas Toliatas ir Vytauto didžiojo universiteto teisės teologijos fakulteto dėstytojas, teisės mokslų daktaras Vygantas Malinauskas. Tai vis tiek apibendrinant, gerai, kad čia prieš paskutinę pertrauką nuskambėjo kunigo mintis, kad nėra. Nėra taip blogai viskas, kaip čia mes galėtume įsivaizduoti, kaip yra pasauliuose, kai kuriuose ir valstybėse, kurios kariauja, kurios gyvena ten nepritekliuose ar kur dikumose. Bet tada mes kažko dar vis tikimės ir ko mums dar reikėtų. Gal, kaip žiūri į kraujo lašą per mikroskopą, ten tos ląstelės, reiškia, arba į skrusdelyną iš aukštų. Ten visi zūguje kažką veikia, šapus neša visokius ten tam skrusdelyne. Vienas labai reikšmingas, koks nors magnatas, kitas ten, reiškia, premjeras, trečias dievo tarnas, ketvirtas žurnalistas su mikrofonu lakto. Bet iš aukštai žiūrint į tą skrusdelyną, visi jie vienodė, atrodo, ar ne? Tokie ir ja, bet jie ten turi to savo turbūt ir moralės visus dalykus, principus ir žinojimą, kaip elgtis vienas su kitu. Tai vat mums dabar ko dar reikėtų pasilinkėti patiems, jeigu taip žiūrėtume į mūsų visuomenės sanklodą tokią kantrybės, ko dar galbūt, viskas yra šlifavimas. Deimantą galima šlifuoti iki begalybės. Tokį gražų posakį sugirdėję, sako. Meilė žiūri per teleskopą, o neapykanta per mikroskopą. Tai gal norėtųsi palinkėti to teleskopinio žvilgsnio. Tai nereiškia, kad rožiniai akiniai. Nematyt problemų arba jas bandyti kažkaip tai vaidinti, kad jų nėra. Nes čia yra nesąmonė. Tai yra tas pats, kas pjauti šaką, ant kurios tu sėdi. Tai nespręsti. Žinai, kad ranka gangrenuoja, tai apibintuokim, kad nesimatytų. Tai čia nesprendimas. Čia yra blogiausia, ką galėtume padaryti. Be abejo. Bet kaip motina Teresė sako, sakyti tiesą su meile, su pagarba ir augdyti savyje va tą pagarbą, kaip pasakyti tiesą, neišspjauti tiesą, bet pasakyti su meile, taip, kad žmogus išgirstų, išlaukti, galiausia, netgi mintyse galvoti gerai apie tą žmogų, net jeigu tu galvoji, kad jis yra niekšas, linkėti jam gero, kad sugebėtum jam pasakyti mylinčiai. Čia nėra toks taip lengva ir paprasta, čia mūsų vidinės disciplinos reikia, kad mes galėtume žiūrėti per teleskopą. Ir tai reiškia, matyti, kaip tam skrusdėlinė, išlaukti, kad yra toks posakis, pykčio greitis. Pykčio greitis, kai dar kalbi, o jau gailiesi. Tai dar, žinai, pradėjo, paskui galvoju, kam čia to reikia, ir iš tikrųjų net galvoju. O ar rezultatas pasiektas? Nepasiektas, nes žmogus ne tik, kad neišgirdo, ką tu pasakei teisingo, bet dar liko įsižeidęs ir dar kažkur tai ten, irgi nesusikalbėjimas. Tai jeigu mes siektume to tikslo susikalbėti, pasiekti pokyčio giluminio per tą teleskopą, meilės akimis, tai man atrodo, va čia ir yra adventinė dvasia. Ir nesvarbu, ar mes čia labai lekiam, daug reikalų yra, daug skubėjimų, nes adventinė dvasia, atsimenu vienas bičiulis, jisai pasakojo, sako, kai man diagnozavo vėžį trečios stadijos, tai aš vieną tokį pastebėjau savo elgesio pokytį keliuose. Anksčiau lėkiu skubu, per galvą verčiuosi, jeigu vėluoju, tai ten nardau. O dabar, sako, jeigu matau, kad papuoliu į kamštį ir kažkur vėluoju, tai paskambinu, atsiprašau. Kitam kartu pat savo pasakau, kad jau dabar už atgailą, kitą kartą pusvalandžio anksčiau atvažiuosiu, jau geriau palauksiu aš, negu kad žmonės perversiu. Ir tada tiesiog medituoju tą laiką, kuris yra kamštyje, kurį Dievas man davė kamštį. Nesinervuoju, priimu ir skiriu maldai, susikaupimui, apmąstymui, netgi nepraleidžiu kalbėdamas telefone ar ten dar kažką darydamas neleistino. Tai vat, atrodytų gyvenime ir tame likime, Dievas duoda mums tų kamščių meditacijų, netrodo, kai nėra laiko.
Tik tai, kad ne visą laiką mes tai pamatom ir išnaudojam tas galimybės. O galėtume susinervinti ir pykti ir nervuotis. O ką tai pakeistų? O nieko tai nepakeistų. Tiesiog prasinervuotume tą laiką. Tai ką, Vygantai, jūs kalbate? Tai kamen. No, taip, iš tikrųjų galėčiau taip ir pasakyti, nes po to, kai kunigas baigia kalbėti, tai visi turim atsakyti tamen. Bet aš tik tai gal kunigą Algirdą, vat, irgi vat, klausydamas čia vieną kitą mintis, kad apie susikalbėjimą, bet pagalvo, kad susikalbėti įmanoma tuomet, kai egzistuoja visiems kažkokia bendra tiesa. Nes jeigu kiekvienas tik tai turi savo tiesą, tai tada, nu, kaip pasakyti, vis liekam nuomonių lygmenį. Arba. Ir aš manau, kad, aišku, yra dalykai, kur ta tiesa yra sunkiai pasiekiama, arba galbūt yra labai sudėtinga, bet yra dalykai, kur ta tiesa yra pakankamai aiški. Ir aš manau, kad yra svarbu, kad mes nepasiduodamėm tai pagundai arba tam tokiam vat, nu, relativizmui, tame tarp ir moraliniam, kad ai, čia nieks negali atsakyti klausimą, kas yra gera, kas yra bloga, čia yra kiekvieno žmogaus privatus reikalas. Ne, kad vis tik tai mes visuomeniai ieškotumėm tos tiesos, nes jeigu yra tiesa, tai vadinasi, galima rasti ir atsakymą, kas yra bendras gėris. Jeigu galima rasti atsakymą, kas yra bendras gėris, tai tada galime ir sutarti dėl to, kas yra teisinga. Jeigu dėl to galime sutarti, galim turėti vidinę priežastį laikytis protingų įstatymų. O politikai gali turėti gairę leisti protingus įstatymus, kurie žmonės suprastų kaip protingus. Ir kita mintis turbūt būtų, vat jūs irgi paminėjote apie tą prasme. Tai aišku, mes visi galiausiai, kaip jau čia tą žinojo senovės graikai, Aristotelis, žmonės gyvena tam, kad būtų laimingi. Bet labai dažnai žmonės galvoja, kad aš būsiu laimingas, jeigu turėsiu daiktų. Turėsiu automobilį, turėsiu namą su baseinu, važiuosiu ten atostogauti, ten kur Tailandą ir panašiai, turėsiu gražią žmoną. Bet kai jie visą tą turi, tada pajunta, kad dar kažko trūksta. Ir tas dar kažkas pasirodo, kad reikia prasmės. O prasmė yra tada, kai tu gyveni gyvenimą, kuris reikalingas ne tik tau, bet ir kitam. Bet kad galėtum tokį gyvenimą gyventi, turi išsiugdyti tam tikras savybės, kurias vat, nuo praeitos kartos vadindavo dorybėmis. Tai to būtų galima mums visiems ir palinkėti. Kągi, tai su tokiais linkėjimais ir su tokiom nuotaikom, nuotaikos šventinės ir prasmingos, belieka palinkėti gerų švenčių laukimo, dar iki jų yra laiko, tai ir patiems pažvelgti į save turbūt irgi yra laiko. Ačiū mūsų studijos dalyviams, Algirdui Toliatui ir Vygantui Malinauskui, dėkui klausytojams, tai buvo Atviras pokalbis, iki kitų kartų. Atviras pokalbis.